Sveiki gyvi snukerio mėgėjai. Šiuo metu ekrane mes matom Baltijos snukerio lygos pirmojo etapo finalą. Jame susitinka du Lietuvos atstovai, Tomas Puodžiūnas ir Aleksandras Isajenko. Šiame turnyre dalyvavo gausus būrys Baltarusijos žaidėjų, taip kad pusfinalyje Tomas Puodžiūnas lemiamoj kovoj buvo 2-2 iki 3 pergalių, nugalėjo Baltarusijos atstovą Maksimą Škundaliovą. O tituluotasis daugiau piramidės biliardo korifėjus Aleksandras Isajenko savo kelyje nugalėjo tokius garsius ir stiprius priešininkus kaip Vilių Šultę ir legendinį Lietuvos biliardo žaidėją, šiuo metu daugiau bežažinti pūlą, tai Henriką Strolį. Taigi prasidėjo finalo pirmasis freimas, žaidžiama iki 3 pergalių, ir šiuo metu Aleksandras Isajenko renka savo seriją. Nors rutuliukai išsiskleidė plačiai, tačiau jam reikia paieškoti atakos tęsinio. Ir panašu iš jo kūno pozicijos, kad jis mato galimybę atakuoti. Kaip minėjau, Aleksandras didžiausius savo titulus ir daugybę turnyrų čempionatų laimėjo piramidės rungtyje. Tačiau ilgus metus žaisdamas įvairias biliardo rūšis, jis yra universalus, nes nelaimėjęs ir universalaus žaidėjo turnyrą, kur buvo žaidžiamas tiek piramidė, tiek pūlas, tiek snukeris, užėmė pirmąją vietą. Aleksandras vis dėlto atsižaidė ir Tomas atakuoja vidurinę kišenę. Pradžia gera ir Tomas turi galimybę įeiti į serijos rinkimą. Prieš tai buvusiame mače jisai įmušė 58 taškų seriją, tai šiuo metu didžiausia šio turnyro serija ir tikimės pamatyti gražų žaidimą čia, tačiau finalas yra finalas ir netgi ant pakankamai lengvo smūgio Tomas padarė klaidelę ir prie stalo jau Aleksandras paplanuoja tolimesnius smūgius. Aleksandras ir pradeda seriją. Praeitais metais Tomas, dalyvavęs visose Baltijos lygos etapuose šio formato renginyje, buvo reitingo viršūnėje pirmasis, tačiau grand finalo turnyre, kur sutiko 32 geriausi sportininkai iš Lietuvos, Latvijos, Estijos ir Baltarusijos, čempionu tapo Andres Petrov iš Estijos. Štai ir Aleksandras, kaip sakoma, lygioje vietoje padaro klaidą ir jo taškų kraitį šiuo metu yra tik tai 11. Iš Tomo 1. Abu žaidėjai turi didelį turnyro patirties bagažą ir atkaklumo nestokoja. Todėl šiame finale mes tiekimės pamatyti lygiaverčių varžovų priešpriešą. Aleksandras pabandė tolimąją smūgį, taip vadinamą shot to nothing, tai yra su atsižaidimu, nesėkmės atveju nuvesdamas baltą į namų zoną, kad oponentas neturėtų galimybės lengvai atakai. Tačiau Tomas pabandė vis dėlto atakuoti, taip pat surasdamas tą kelią baltam vėl grįžti į namų zoną. Dabar Aleksandrui yra rebusas
kaip saugiai vystyti savo prieimą prie stalo. Jis nusprendžia šioje vietoje palikti baltą rutulį, tai yra retesnis atvejis, tarp kitko sukelinti šiokių tokių nepatogumų Tomui, nes jam reikia siekti rutuliuko ir jis nusprendžia tiesiog atsižaisti. Baltas vėlgi namų zonai prie šoninio borto ir Aleksandrui reikia atsižaisti, tai jis daro vidutiniškai sėkmingai, nes vienas raudonas pakilo, tačiau panašu, kad Tomas lengvos atakos taip pat neturi. Jisai rodo taktinę gudrybę, priridendamas baltą prie mėlyno rutuliuko ir apribodamas Aleksandrui raudonų rutuliukų matomumo zoną. Ir tenka jam su šoniniu sūkiniu, panaudojant gan rimtą smūgį atsižaisti. Tai jis daro pakankamai sėkmingai ir Tomas dabar jau atsižaidinė. Matome taktinę kovą. Gerbė priešininkį vienas kitą ir į didelės avantiūras nesileidžia, tai kad žino, kad nuo to gali stipriai nukentėti ir priešininkas gali nubausti didelę taškų seriją. Štai Aleksandro ataka nesėkminga. Kadangi Aleksandras ilgiau laukė Tomo mačo su Baltarusiu pabaigos, tai jisai yra šiek tiek atšalęs ir gali būti, kad dar jam reikia įsivažiuoti, taip sakant. Ir štai Tomas rado lengvą ataką pradžią, tačiau neipatingai gerai išsivedęs, turės eiti aplink stalą su baltu rutuliu, kad turėti lengvai mušamą raudoną. Mėlynas rutuliukas taip pat kišenėje, baltas geroj pozicijoje, pilnas galimybės Tomui tęsti ataką. Dar vienas rutuliukas kišenėje.